I'm happy for no injuries, for players sharing the minutes. Of course, the level of the game was different, but I believe that we approached the game in the right way. We get something from this game, and we just move on. Not much to say. Esu laimingas, kad negavome traumų, kad žaidėjai pasidalino minutėmis. Žinoma, rungtynių lygis šiandien buvo kitoks, tačiau jie siejame tinkamai nusiteikę ir iš jų galime kažką teigiamą pasiimti. Team seemed very happy when Laurynas Birutis scored 100 points. What's going to be for Laurynas? He has to offer sushi for the whole team. Komanda labai džiaugiasi, kai Laurynas Birutis pelnė 100 tašką, ką jis už tai turės padaryti, tai turės pasirūpinti, kad visa komanda gautų sušių. There was that episode when AG English dunked over the... I just said to Juze that now welcome to the club, and now he's on TV today, maybe for the wrong reason, but he's in the TV as a poster. Great dunk, by the way, great dunk. Inglišas įdėjo per Juzianą ir treneris pasakė Juzianui, kad patekai į televizorių su šio plakatu, tikrai geras dėjimas. Lonnie Walker played just 4 minutes, as I understand, was just plan of the game. I believe that he had the minute restriction, but I believe that the team was very linked. He looked good, 3 minutes, and then I just didn't see the reason to put him back, and now we will have 2 practices. Hopefully, he will be more into the team and into the system. Walkeris žaidė tik tai 4 minutes, per jas atrodė gerai, nemačiau priežasčių leisti jo daugiau aikštelę, dabar turėsime kelias treniruotes ir stengsimės jį labiau įdėkti į bendrą sistemą. A great came back for Alanas Smailagičius. It seems that he's 100% okay now. No, he never stopped practicing, so the shape is there. I believe he had a very good first stint in the first half, second couple of mistakes, but you saw how much we miss him. Alanas Smailagičius grįžo į rikiuotę, jis niekada nebuvo sustojęs treniruotis, todėl turėjo gerą pasiruošimą. Pirma pusė buvo gera, antroje šiek tiek buvo klaidų, bet pamatėme, kaip mums jo trūko. Nu ką, po tokių rungtynių, ką čia komentuos? Aišku, žinot, galima nurašyti, žinot, kad nežaidėjai čia, žinai, 2 žaidėjai ten, kad rotacijos nėra, viskas, bet, nu, sakau, kaip išeini į rungtynės, taip ir jos gaunasi. Akcentavom tą, kad Žalgiriui, jeigu mes leisim pradžioj va tokius dėti, mest, tai jie bėgs ir nubėgs, nes jie pajaus, mums susidarė per 2 minutes padaryti geriau 4 baudas, ir kad rezultatas geriau būtų lygų, 0-0, 4 ir 5 baudos, vietoj to mes turim 11-0 ir 0 pražangų. Tai čia kažkaip, žinot, nežinau, kaip čia kas yra, žaidžiam rungtynės su Rytu neblogas, laimėm prie Šiaulius, taip lyg tai neblogai. Praeina kelios rungtynės, visai kita komanda. Nežinau, aišku, suprantu, kad ir pastiprinimo, nes negalim, kaip sakant, žinot, Danavičius irgi, jam sunku, žmogus vieną kamuolį paima, jeigu neįmeta tritaškį, vis tiek sunku su juo žaisti, bet tokios rungtynės, 2 žaidėjų nebuvo, kitas blogai jautėsi, sakau, nesinori nei teisintis, nei ką, bet tik tai nepateisinamas, kad pralaimėti visą, tik nepateisinamas dalykas, aš manau, kad vis dėlto 30 taškų gali, daug komandų čia atvažiavus gali 30 taškų pralaimėti, aš sutinku, bet esmė, kad tu kažką turi stengtis. Iš kitos vėl pusės žaidžia kiti žmonės, kaip sakant, tas tempas didelis, vis 40 minučių turi žaisti. Sakau, kartais norisi, kaip sakant, žinot, savę kažkur užsikabinti kažką nors gero, nors 1–2%. Kas tiksliai nutiko Feneriui prieš rungtynes? Nežinau, kad kažkas aš raumenį kažkaip šitą patempė. O su Briunkė kokia situacija? Briunkė jau kaip ir galėjau šiandien žaist, bet, žinot, bet jam tada ten kaip sakant, ir tą rinktinę važiuojam, tai nenorim, kad ten, kaip sakant, tas žmogus ir testus, jis taip ten 2 savaitės, 3 žaidėjus tą traumą, nes nebuvo kam žaisti, tai sakau, bet sakau, labai sunku, Sebeckis 4 žaidžia, kamuolys pas mumi 1, mums reikėtų 2 kamuolių realiai, nes matėt, aišku, Žalgiris keitėsi, mes ten kažką bandėm, nepataikėm labai, nu viskas sueina, 35 tritaškai, bet esmė, žinot, nu kažkaip žaidė, aišku, kaip sakant, jeigu Žalgiris keičiasi, 1-5, nu ten jau jokios taktikos, nu reikia arba dideliam įmest, arba, bet kai mūsų didelis, toks pats, kai jų 2 ar 3, kaip sakant, žmogus, tai čia labai sunku tą dalyką, nu tai išeina individualus žaidimas, apžais didelį, numest, pataikyt, nieko nesugalvos, čia ką tu sugalvosi, viens ant vieno Birutis stovi su kažko, nu reikia žaist, reikia ar apžaist, nu tai neturime, taip kaip sakant, kažko tokio, kad kaip sakant, spręstų tuos reikalus viens ant vieno kažkaip. Ir, sakau, užtat mes ir stringam šituose visose dalykuose, bet, sakau, stengiamės daryti ten kažkokius ruošimės derinius, netikėtumus, kažkokius, nu, nieko, realiai šiandien niekas neveikia, niekas. Komanda paliko Wanderlistas, yra ar tik kažkas pasirašymo, ar tik kažkas atvykimo čia po FIBA lango, turbūt tikėtis kažko. Žinot, aš jums pasakysiu labai atvirai, nu, esmė yra tokia, iškentė mes tikrai čia visi ir taip iškentėm to laiko, mėnesį, pusantro, tą listą vietoje, kai buvom pasiėmę, mes jau žinojom, kad jis tą mėnesį realiai mums atvažiuoja, nes nu tikrai netokio mums žaidėjų reikia. Ir dabar yra tų pasiūlių, bet žiūrėkit, nu, paimt žmogų, kad paimt. Suprantat, ir jeigu dar užsienietį, dar suprantu lietuvių, paimt kokį žmogų ir statyti į komandą, kad turėtų, aš nežinau, ar mums čia padėtų. Tai mes, sakau, taip vis laukiam, kad kažkas mums nukris. Ta situacija mūsų yra, sakau, nėra labai gera, nes ir su Englišu neaiški situacija, jis turi tą išėjimą ir klubas, va čia 24 ar 9 paskutiniai tie visi dalykai, sakau, norisi, bezvaliai, norisi ko, norisi, tu gali kažko nenori, bet norisi kovos gynybų. Norisi, kad aš niekaip negaliu, kaip sakau, šiais metais žaidėm su Klaipėda. Atėjo Janavičius, man sako, treneris, sako, nu, blemba, visai kitaip jūs denkitės, kaip... Aš visai ką noriu stengtis, kad stengiasi, kad neduot priimt kamuolį, dinajant, tikrai to nepasakysi. Vėl, šiandien vėl galiu pasakyti, ką. Žaidė visas rungtynės, negali žmonių reikalauti, kad 40 minučių žaisdami jie ten neduotų priimt. Sakau, va, paėmė taip, bandai kažką pasakyti, va, kai aš teisintis, kad noriu tą žaidimas, iš kitos pusės, kad sąlygos tokios. Vienas toks talentingas jaunuolis Prienuose, matau, vis mėtų į krepšį, vis dar be darbo, gal vis dėlto į Mažeikius? Ne, tai tas jaunuolis, nežinau, jis, matot, nelabai jis taip, kažkaip labai turbūt jam tolitas paskui užsienis. Sakau, nėra ta situacija, sakau, ne tame esmė, kaip tu pralaimi. Esmė, kaip tu pralaimi, kaip yra. Tu gali, bet, nu, vis tiek šiandien, nu, nemalonu žiūrėti, kai kokie, nežinau, gal 15 kartų iš viršaus gauni paprastus dalykus, kai tokie kažkokie vis tiek, nu, tu išeini žaisti, ačiū Dievui, kad mes sumetėm tuos 46. Aš kai buvo 33, aš kai galvojau, gal pasieksim, nežinau, net neatsimenu, kad rekordas yra. Mažiausiai mes tu kokie 30, gal 9, jaučiu, manau kažkur, gal, tai nesinori į tuos rekordus, kaip sakant, įlyst. Bet kažką reikia daryti, nes mums sezonas bus labai sunku. Nėra, suprantat, nėra prieš ką laimėti lengvai. Aš visiems sakau, pernai buvo Pasvalys, buvo Gargždai, buvo netokie Šiauliai, Klaipėda, kažkur galėjo juos gaudyti namie. Šiais metais jau tie visi dalykai nėra tų komandų. Ir tų pergalėčių, žinot, kaip sakant, pasiimti vieną antrą būtų gerai morališkai.